Sveikinuosi su jumis iš Belgrado, Serbijos sostinės. Į ją atvykau iš Sarajevo autobusu ir šiandieną aš jums parodysiu šį miestą, tokį neįprastą miestą, kuris tikrai labai įdomus. Serbija visada buvo tokia blogiukė šalis, jinai pastoviai visus puldavo ir galiausiai pati gaudavo per dantis. Tačiau net ir ekonomiškai tokia atsilikusi, palyginus su Kroatija ar Slovenija, Serbija vis tiek jinai išlieka išdidi tokia, serbai patys myli savo šalį, jie labai ją gerbė, jos istoriją gerbė ir jinai tokia tvirtai stovinti šalis, kuri ateityje, manau, tikrai nusipelnys būti ES šalimi. Šiuo metu randuosi turbūt prie žymiausio pastato Belgrade, tai yra ortodoksų bažnyčia Sava. Pavadinimas Sava kilęs nuo ortodoksų tikėjimo Serbijoje įkūrimo vyskupo Sava. Jisai labai čia yra gerbiamas, žinomas, labai daug nusipelnęs Serbijai, gyvenęs 12-13 amžiuje ir būtent jo vardu ir pastatyta šita didžiulė, labai didelė ortodoksų bažnyčia. Jinai pati didžiausia iš vis Balkanuose ir pasaulyje yra 4. vieta pagal ortodoksų bažnyčias. Ir tas kryžius, kuris yra viršuje, jisai sveria 4 tonas ir jo paviršius yra paauksuotas. Nežinau, tie mažiukai, kur yra dar 4 šonų, tai taip pat turbūt bus paauksuoti. Patį kupolą su tuo kryžium į viršų kėlė keli kranai ir tas pakelimas vyko 40 dienų. Užėjau į vidų, galima pasižiūrėti, koks yra grožis šios bažnyčios. Ir kas mane tikrai nudžiugino, kad nėra įėjimo mokesčio, kaip kitur į kokią bažnytėlę turi susimokėti ir nedraudžia filmuoti. Štai taip atrodo Serbijos jaunimas. Merginos čia tokios aukštos. Pasirodo, kad Serbijoje žmonės, tiek vyrai, tiek merginos yra vieni aukščiausių žmonių Europoje, tai tikrai. Yra mieste netgi tokios pašto dėžutės nuo senų laikų išlikę ir pasižiūrėjau jos veikiančios ir parašyta netgi, kada išiminėja laiškus. Ir 1863, 89 ir galima įmesti laiškus. Neaišku, ar kas naudojasi, bet toks istorijos palikimas yra išsaugotas mieste. Dar yra telefonai, bet turbūt neveikiantys, nes jokio signalo nėra. Nepanaikinta dar pas juos. Paskirties turbūt jokios jau nebeatlieka realios. Belgrade nors 2 milijonai gyventojų, bet jis neturi metro. Yra tik tais tramvajai ir troleibusai ir autobusai. Gana sistema tokia paini su viešuoju transportu, su bilietais, būtent atvykėliams. Reikia bilietą norint nusipirkti, siųsti SMS žinutę ir gauni SMS žinutę kaip bilietą. Rusijos caro Nikolajaus II paminklas. Serbai yra dėkingi rusams už kelis kartus suteiktą pagalbą. Jiems padėjo įsivaduoti nuo osmanų rusai, paskui per Pirmą pasaulinį karą, kada buvo Vengrija užpuolė Serbiją, tai Rusija įsikišo ir tai prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Na ir 99 metais, kada vyko bombardavimas, taip pat Rusija teikė tokį palaikymą Serbijai ir siuntė humanitarinę pagalbą. Ir kažkas netgi atneša, padeda gėlių prie Nikolajaus II paminklo. Štai taip atrodo Belgrado paštas. Jis labai didelis pastatas, senovinis, nacionalinis paštas. Počta parašyta. Užeisiu į vidų šito pašto pažiūrėti, kaip iš vidaus atrodo. Tokios kolonos. Durys originalios, visur medinės. Tai kaip atrodo paštas gražiai. Kokie stalai, kad
parašyti, pasidėti laiško adresą, parašyti. Suolai kokie. Viskas išlikę nuo senų metų. Labai gražu. Tai tokia retenybė, kad tokį paštą sutikti su visu istoriniu autentiškumu išlikusiu. Belgradas labai nukentėjo per 1999 metų NATO bombardavimą. Mieste buvo labai daug sunaikinta pastatų, daug žuvusių civilių yra. Viskas vyko dėl Kosovo krizės. Šioje vietoje, kur aš dabar vaikštau, didelis parkas, labai daug vaikų žaidžia. Ir yra parke paminklas skirtas nužudytiems vaikams per NATO bombardavimą 99 metais. Daug vaikų irgi žuvo. Ir kodėl visą tai vyko? 99 metais, kovo 24 dieną, NATO užpuola Serbiją. Ir 2,5 mėnesio ją bombarduoja. Žuvo apie 2000 civilių. Padaryta didžiulė materialinė ekonominė žala už milijardus dolerių. Dėl civilių žūties Miloševičiaus režimas kaltino NATO, kad jie tyčia žudė civilius vien tam, kad daryti spaudimą Serbijos valdžiai, kad civiliai pradėtų reikalauti derybų ir dėl to buvo žudomi civiliai. Pavyzdžiui, pilotams buvo leista mesti bombas, protingas ar kvailas iš didelio aukščio į taikinius, kurie nebuvo aiškiai matomi. Dėl to būtent nukentėdavo daug civilių ir netgi vaikai žūdavo. Dėl šios priežasties buvo bombarduojami karinės reikšmės neturintys taikiniai, cigarečių fabrikai, automobilių, dulkių siurblių netgi fabrikai, visokios gamyklos, kur dirbo tiesiog paprasti civiliai žmonės. NATO bombos naikino tiltus, taip pat sunaikinta tiltų, kurie neturėjo jokios reikšmės Novi Sade mieste, Belgrade. Taip pat buvo sunaikintas tiltas, norėjo sunaikinti tiltą netoli Kosovo. Kada traukinys važiavo, būtent per tą tiltą buvo paleista bomba valdoma ir jinai pataikė į traukinį. Tame traukinyje buvo žmonės, tai keleivinis traukinys ir daug žmonių žuvo. Tuomet pilotas, matydamas, kad tiltas nesunaikintas, jis paleido antrą bombą. Antra bomba taip pat dar į tą jau sustojusį traukinį ant tilto vėl pataikė tą traukinį ir kurie dar buvo gyvi. Tai žuvo dar ir tie, tai iš viso žuvo apie 60 žmonių važiavusių tame traukinyje, tik keletas liko gyvų. NATO pripažino kaltę, kad jie netyčia, atseit pilotas nematė traukinio ir atsiprašė dėl šio įvykio, netgi pats Billas Clintonas irgi atsiprašė ir labai apgailestavo, kad žuvo visai nekalti žmonės. Nemanau, kad atsiprašymo užtenka, nes jeigu liečia tave patį ir ar tavo artimuosius, kurie žuvo, tai tau tas atsiprašymas yra visai toks niekinis, nu ką su juo daryti. Žmogaus dėl to neprikelsi, tipo, va, atsiprašom, apgailestaujam. Nelabai paklusdavo Miloševičius vakarų valdžiai, darė iš tikrųjų tokius sprendimus priimdavo, kurie nepatikdavo vakarams, na ir NATO tokiu būdu nubaudė. Aišku, buvo visokių incidentų, buvo ir tų nužudimų, ir Kosove ir taip toliau, plius neseniai buvo pasibaigęs karas tarp Bosnijos, tai tikrai buvo čia karšta vieta ir greičiausia labai blogas įvaizdis tuo metu buvo apie Serbiją. NATO bombos taip pat pataikė į gynybos ministeriją ir šiuo metu yra niekas neatstatyta, jie gal specialiai palikė serbai, bet gynybos ministerijos pastatas stovi subombarduotas, sugriautas, ne visiškai, bet sugriuvę tam tikros dalys ir tiesiog jis visas viduje sudegęs. Tas pastatas ir tas pastatas išliko kaip savotiški karo agresijos, NATO agresijos prieš Serbiją paminklai. Taip pat NATO bombos pataikė ir į Kinijos ambasadą. To pastato jau tenais nebėra, žuvo kažkiek tų kinų.
bet yra paminklas, todėl vien dėl paminklo aš nebeisiu. Taip pat sugriovė televizijos bokštą, žurnalistų žuvo. Po karo serbai susimetė, paprasti piliečiai labai daug lėšų ir su valstybės pagalba, aišku, atstatė modernų televizijos bokštą. Nežinau, ar šie bombardavimai buvo reikalingi, ar buvo reikalinga išvis Belgradą bombarduoti. Galbūt užtekė įvesti tiesiog tarptautinės pajėgas jungtinių tautų į Kosovą ir nebeleisti serbam vykdyti kažkokios tai agresijos. Klausimas tokis sudėtingas ir tą tiesą atrasti gana yra sudėtinga. Serbai laikosi savo, kiti laikosi savo, bet serbai liko išdidus, jų niekas nepalaužė, jie atstatė savo miestą, daug atstatyta pastatų ir Serbija savaip įdomi šalis, jinai klesti, viskas su jie gerai ir manau, kad jinai ateitį turi labai labai gerą. Mėlynasis traukinys yra populiaraus prabangaus traukinio pavadinimas. Buvusios Jugoslavijos prezidento Tito asmeninis traukinys. Jo tarnybos metu mėlynuoju traukiniu keliavo daugiau nei 60 valstybių veikėjų ir pasaulio lyderių. Traukinį pirmą kartą panaudojo 1946 metais. Mėlyna spalva nudažyti vagonai ir mėlynai nudažyti lokomotyvai buvo naudojami kaip Tito traukinio ženklas. Tito šiuo traukiniu nukeliavo daugiau nei 600 000 kilometrų. Po Tito mirties traukinys atgabeno jo karstą iš Liublianos į Belgradą. Esu dabar prie traukinių stoties pagrindinės, jinai jau nebeveikianti, nuo 2018 metų yra uždaryta ir dabar traukinių stotis nauja yra, moderni, bet čia yra istorinė traukinių stotis, jinai ilgai išbuvo nuo 1800 ten kažkelintų tai metų iki pat 2018. Na, prie stoties yra toksai pastatytas garvežys, mėlynas, kažkaip serbai mėgsta mėlynai traukinius dažyti. Šis garvežys iš pradžių priklausė vadinamajam mėlynajam traukiniui, kuris vežiodavo maršalą Titą po kelionės. Po Tito mirties jis buvo atvežtas į Belgradą šalia geležinkelio stoties ir paverstas paminklu. Šis garvežys stovi toje vietoje, kur 1980 metais sustojo traukinys atvežęs mirusio Tito kūną iš Liublianos. Žlugus Jugoslavijai garvežys pateko į užmarštį ir nematė jokių remonto ar renovacijos darbų. Lokomotyvas nesaugomas kaip paveldo paminklas. Daugelis metalinių dalių yra surūdijusios ir byra. Vieni bėgiai dar yra išlikę, ant ko ir stovi šis lokomotyvas, o visi kiti bėgiai yra panaikinti ir bus statoma šioje vietoje, kur buvo traukinių peronai, kažkas tokio naujo. Čia buvo visur bėgiai ir matosi netgi stoties pirmojo perono yra netgi tas stogelis, bet kažkaip neina prieiti, viskas atitverta dabar, nes vyksta statybos ir lokomotyvas iš kitos pusės. Šiek tiek šiukšlių yra, šiek tiek prišikaliota, tai vieta tapo tokia nelabai patraukli, o aš suradau tą traukinį Tito ir vakar aš nuvykau tenais ir aplankiau tą traukinį, taigi pažiūrėkime, kaip man sekėsi. Ką man labiausia norisi Belgrade pamatyti, tai buvusios Jugoslavijos diktatoriaus Tito asmeninį traukinį. Jis yra kaip muziejus, nors į jį ir sunku patekti. Nusipirkau bilietą. Turiu bilietą tokį. Bilietą reikia pirkti iš anksto. Vietoje bilieto nenusipirksi, reikia jį pirkti traukinių stotyje, pagrindinėje geležinkelio stotyje. Ir kasoje jie parduodami. Ten, kur žmonės perka bilietus kažkur keliauti, tai būtent ten reikia įsigyti šitą bilietą. Eidamas link traukinio to Tito pamačiau tokias įdomias kaip figūrėlės. Kas čia yra? Palikta vietos fantazijai. Priejau to traukinio depavėjas labai. Pažiūrėkit, kokia dar įranga yra. Ir ten yra lokomotyvai 3 net to mėlyno traukinio. Paskui prieisiu prie jų.
Serbai šiaip tai myli savo diktatorių buvusį. Netgi jo kapas yra gražioje vietoje, vadinasi Gėlių namai. Vėliau aš tenais aplankysiu tą kapą. Ir slovėnai taip pat labai dievina Tito. Tito mama buvo slovėnė, tėvas buvo kroatas. Kažkokie senesnio tipo vagonai. Yra apsauga, paprastai čia nepapulsi žmogus. Ką tik va sutiko mane su šautuvu. Pasidėjo tą šautuvą ir priėjo prie manęs. Dabar nuo jo pakviest kažkokį žmogų, kuris pavedžios po tuos vagonus. Telefonas traukinyje. Ti je vagon za kad dođu posjete predsjednici, kad dođu kod Tita, prvo ovdje sede i onda idu tamo i voze se vozom. To ti je. Ovo ti je vagon De Gaulle, tako se zove, De Gaulle. Mėlynasis traukinys turi oficialų poilsio kambarį su valgomuoju, 3 poilsio vagonus su apartamentais, virtuvę, restoraną ir specialų uždarą bagažo vagoną automobiliams vežti. Iš viso traukinyje yra 92 vietos, o visa miegamųjų vagonų talpa 90 lovų. Šis vagonas buvo naudojamas traukinio svečiams apgyvendyti. Jame apsistodavo nuo prezidentų iki ministrų. Yra keli privatūs kambariai su lovomis, taip pat vonios kambariai, taip pat yra poilsio zonos kambarys. Traukinio vidus daugiausia pagamintas iš medžio, buvo naudojamas raudonmedis, kriaušė ir riešutmedis. Taip pat sienos su šilko tapetais. Apsaugos vagonas. Vagono talpa 10 dvigulių lovų ir 1 viengulė, 6 kajutės. Jose yra poilsio zona, vakuuminis tualetas, vonios kambarys, pagrindinėje kabinoje yra virtuvė, personalo vagonas. Norint efektyviai eksploatuoti specialų į traukinį reikėjo ir specialiųjų traukinių tarnybos darbuotojų. Jame buvo nuo 20 iki 32 darbuotojų. Praėjus dešimtmečiams po Tito mirties ir Jugoslavijos žlugimo, mėlynasis traukinys tebėra vienas mylimiausių nebeegzistuojančios šalies simbolių. Dauguma turistų besilankančių mėlynajame traukinyje yra kilę iš Slovėnijos. Jie turi švelniausią nostalgiją, pasakoja vyras, kuris atsakingas už mėlynąjį traukinį, kuris mane dabar vedžioja. Traukinys vežiodavo Jugoslavijos prezidentą iki pat jo mirties. Kartu žuodavo ir jo žmona bei jų aplinka į Brijūnės salas Kroatijoje, Tito mėgstamiausią vietą atostogų. Būtent šiame traukinyje jis priėmė svarbius svečius iš viso pasaulio, nuo karalienės Elžbietos II iki Jasefo Arafato. Šiuo metu mėlynasis traukinys veikia kaip muziejus, retkarčiais nuvežantis keliautojus į barą, pagrindinį Juodkalnijos uostą. Tačiau nostalgija nėra vienintelė priežastis, dėl kurios žmonės atvyksta aplankyti šį unikalų traukinį. Atvyksta daug traukinių entuziastų iš daugelio šalių, aiškina darbuotojas ir pasakoja, kad juos sužavi prabangus vagonai, kurie Europoje buvo gana retenybė 6-ame dešimtmetyje, kai savo kelionę pradėjo mėlynasis traukinys. Nesvarbu, ar tai būtų iškilmingas valgomasis, ar zodiako ženklais įkvėptas baras, ar jaukus Tito holas, ar jo biuras, ar privatūs kambariai, kiekvienas vagonas pasakoja įdomias istorijas. Pokylių salėje yra 28 vietos, o poilsio zonoje 10 fotelių. Vagone sumontuota visa garso sistema ir kino projektorius. Kino projektor, tamo, spusti se gore, zatvore se vrata, spusti se, roletna se spusti, platno i kino projektor. Ovo je njegov vagon, ovdje grijanje, toplota. Ovdje je njegov vagon, Tito. Uzeo za kofere, bagaž. Da. Ovdje je Jovanka spavala. Jovanka. To je njen ofis, njen krevet, sve u satenu, sve ok. Iz tog doba, kako jeste, tako je ostalo sve. To je njen ofis gdje ona spavala. Da. Vis rum Tito. To je Tito spao, njegova kancelarija.
Tito vagone yra oro kondicionieriai ir 2 liukso numeriai su po vieną lovą, darbo kambarys, vonios kambarys, poilsio zona, 2 foteliai ir spinta. Tu je gotovo ti knjigu utisak hoće da se upišeš. To je on sedeo tu. Odatle je komandovo, pričao, pivo, sastanke i tako. Opisio sedeo muziku, radio, slušao vesti i tako, to ti je to. Vagono kabinete, kur dirbdavo Titas, yra svečių knyga, pasirašiau ir aš ten savo vardą. Hi. Apžiūrėsiu iš arčiau lokomotyvus 3. Šis tai nepriklauso, bet yra 3, kurie jau nenaudojami, nors jie turbūt geri yra, juosgi prižiūrėdavo labai jau atidžiai. Neperdažo, tai dažai jau lupasi visur. Mėlyni gražūs buvo. Sipildė mano svajonė pamatyti Tito asmenį traukinį, dabar kita svajonė šiuo traukiniu bus nuvažiuoti iki baro. Į metus jis porą kartų važiuoja šis traukinys ir aš gal kada išpildysiu tokį dalyką. Ir tokie lokomotyvai šio traukinio, net 3 būdavo kabinami, visada atsarginis buvo. Ir Titas mėgdavo važiuoti į Kroatijos kurortus šiuo traukiniu ir į kitas šalis. Ir pas jį daug svečių atvažiuodavo. Traukinys buvo naudojamas iki pat 80 metų, iki pat jo mirties. Tokie negražūs traukiniai važinėja Serbijoje. Labai negražiai jie išpaišyti. Tamsiai taip. Suradau vietą, kur palaidotas Tito. Čia palaidota ir jo žmona kartu su juo. Žmona mirė kur kas vėliau. Pats Tito norėjo būti čia palaidotas, tokis kaip mauzoliejus pastatytas jam pačiam. Patys serbai prisimena kaip gerus laikus, Tito valdymo laikus, ir serbai, ir slovėnai, ir kroatai turbūt, na gal kokie bosniai, ne. Tai šiaip jie gerbė Tito ir apie Jugoslavijos tą vienybę atsiliepė tik labai gerai. Mes žinom, kas buvo, kai Jugoslavija subyrėjo. Prasidėjo visur pilietinis karas. Karo išvengė tik Makedonija ir Slovėnija. Einu pažiūrėsiu Tito kapo. Reiks nusipirkti bilietą kaip į muziejų. Nežinau, ar bus galima filmuoti. Reikia užeiti, kur Jugoslavijos muziejus. Kainuoja 600 dinarų, tai apie 6 eurai. Iš tikrųjų, Tito buvo toks tvirtas žmogus, nebailus, netgi Stalinui pasipriešino. Stalinas nekentėjo, kad jam nepakluso. Po Stalino mirties
kada jo asmeninius daiktus tikrino, tai buvo rastas Tito laiškas jam ir buvo jame parašyta, kad, sako, jau 3 kartus siuntei pas mane žudikus, kad mane nužudyti, visus kartus jie buvo sučiupti, tai nenorėk, kad aš atsiųsčiau savo žudikus pas tave, tai bus tik 1 kartas, 2 karto nereikės siųsti. Nuo to laiko Stalinas nebesiuntė žudikų, kad Tito pašalinti. Tiesiog įsigando jis pats, kad jau jo pačio nenudėtų. Šiaip Stalinas bailus žmogus buvo. Po Jugoslavijos subyrėjimo buvo šiek tiek apleista 10-metį, paskui sutvarkė viską serbai. Tai toks unikalus atvejis, kada tauta myli savo diktatorių ir rūpinasi juo netgi po jo mirties. Čia yra Tito kapas. Čia Titas palaidotas, o jo žmona kur kas vėliau mirusi, 2013 metais, Jovanka vardas. Tito laidotuvės tuo metu istorijoje buvo pačios didžiausios. 126 valstybių net suvažiavo prezidentai, karaliai, ten visokie diktatoriai. Visi sustoja, kada laido, taip pačiai ir pas mus buvo, kada Brežnevas mirė. Žmonės sustojo tuo metu. Atkurtas darbo kabinetas, stalas toks prabangus, knygų spinta kokia. Tito ligoninėje Liublianoje. Būnant jam Liublianoje pasidarė blogai, daug rūkė žmogus, užkalkėjo kraujagyslės ir reikėjo nupjauti koją. Bet jis delsė labai ilgai, nedavė tos kojos pjauti, o jau kada sutiko, nupjovė tą koją, bet jau buvo per vėlų, mirė vis tiek. Ir matau pažįstamų veidų, per jo laidotuvės buvo pats Brežnevas, kuris irgi greitai mirė po poros metų. Na ir visų vadovų nuotrauka. Kaip sakau, laidotuvės tuo metu buvo istorijoje didžiausios, pasaulio istorijoje. Paskui turbūt, kai jau mirė Elžbieta, gal daugiau suvažiavo. Bet tuo traukiniu buvo atvežtas karstas jo, kuriame aš buvau tam traukinyje. Traukinių stotis. Žmonės sulaukė traukinių stotyje. Tai toks tas Belgradas, mėly žiūrovai. Parašykite, ką manote apie Tito traukinį, ką manote apie Belgrado bombardavimą, na ir apie pačius serbus, kokie jie yra. Noriu jums padėkoti už tai, kad žiūrite, kad palaikote mane, kad prisidedate prie video kūrybos. Ačiū jums ir pabaigai noriu parodyti. Štai čia laikrodis šios stoties, jis yra veikiantis, jis rodo tikrą laiką, stotis neveikianti, o laikrodis veikiantis. Taigi, likite sveiki, gerų kelionių, būkite sveiki visi. Ačiū, iki.